Tęsiam pirmą laboratorinį darbą. Ir ketvirta užduotis pirmo laboratorinio darbo. Ketvirtą darbo knygą pavadinkim procentai ir jame sudarykim lentelę bei apskaičiuokim tuščius lentelės langelės. Vienam stulpelį skaičiuosim sumas, vidurkius, didžiausią ir mažiausią reikšmę. Aš šitus duomenis nukopijuosiu, jums reikėtų juos parašyti. Šito failą. Dabar nukopijavus man reikia pareguliuoti stulpelio plotį, ilgį. Atsistojam tarp C ir D stulpelio, taip kad atsirastų dvigubą rodiklę ir patraukiam iki reikalingo pločio. Tarp I ir J. Galim spausti dvigubai tarp I ir J. Sumažinam tarpą tarp ketvirtos ir penktos eilutės, paspaudžiam tarp ketvirtos ir penktos eilutės dvigubai, tik tuomet, kai atsiranda dvigubą rodiklę. Sumažinam aukštį, praplečiam B stulpelio plotį, paspaudžiam dvigubai su kairiu klavišu tarp B ir C. Tarp D ir E galim dvigubai spausti. Jis optimaliai padidina arba sumažina stulpelio plotį arba aukštį. Na, tarkim, mes surašėm už šitus duomenis, bet šitoj užduotį reikėtų jums pasakyti, kaip rašyti tekstą per 2 ar 3 eilutės. Kaip perkelti žodį į kitą eilutę. Na, tarkim, šitą tekstą ištrinsim matavimo vienetą. Šiuo atveju jau čia šitas langelis matyt buvo suformatuotas taip, kad šitaip rašytų, bet tarkim mes parašykim tą patį žodį čia. Taip, va. Ir va. Čia matyt visą eilutę tą suformatuotą taip, kad rašyti per 2 eilutės. Bet čia rašant kitose langelėse tekstas nepersikelia į kitą eilutę. Tad, pavyzdžiui, sumažinant, arba tarkim perkelsim čia. Ne? Matot, tekstas rašomas toliau. Jisai parašytas C15 langelė, ne D15 atkreipti dėmesį. Čia turi atsirasti tekstas. Tame langelė, kuris yra parašytas. Tam, kad žodis vienetai persikeltų į kitą eilutę, reikia pastatyti žymeklį ir paspausti klaviatūrą Alt, Enter. Ir užfiksuojam Enter. Ar aišku? Tai tokiu būdu jūs galite perkelti. Rašant, pavyzdžiui, parašot žodį matavimo, Alt, Enter, toliau rašot Enter. Stulpelį D4 rašant šį tekstą, rašom žodį pirkimo, Alt, Enter, kaina, B, Alt, Enter ir taip toliau. Dabar čia jau yra surašytos pradinės kainos. Tai iš esmės tai čia ištaisim šitus duomenis, čia kaip pavyzdys pateikta, surašytas D stulpelis, surašyti procentai, kiek tai sudaro, reiškia tai kaina, pirkimo kaina be PVM. Dabar reikia apskaičiuoti PVM, kiek sudaro PVM nuo pradinės kainos. Formulę pradedam rašyti ženklų lygiu, spaudžiam langelį D5, dedam daugybos ženklą ir spaudžiam langelį I2. Jis daro 18 procentų. Jei mes dabar paspausim Enter ir bandysim nukopijuoti formulės kopijavimas,
atliekam šitą. Prieinam prie langelio krašto apatinio dešinio, paspaudžiam su kairė pėdės klavišu tą kvadratėlį ir traukiam. Pasiekus reikiamą tašką galim nuleisti arba galim dvigubai paspausti šį kvadratą. Tai, kodėlgi čia yra nuliai? Jei mes čia pastatysim žymeklę, mes pamatysim, kad čia daugina D6 iš I3, o mums turi dauginti visą laiką iš I2. Tai, kaip jau prieš tai aiškinau, tai kadangi skaičius 2 kopijuojant formulę žemyn neturi keisti, reiškia prieš skaičių 2 įdedam dolerio ženklą. Ir iš naujo kopijuojam šią formulę. Dvigubai spaudžiam šį kvadratėlį. Taigi, apskaičiavom PVM. Dar vėliau mes suformatuosim, kad būtų 2 skaičiai po kablelį ir LT ženklas. Kaina su PVM. Tai kaina su PVM bus lygų D5 sumą pridėti E5 PVM. Taip? Nukopijuojam šitą formulę dvigubų paspaudimų. Kaina su antkainiu. Kaina su antkainiu. Taigi, lygų. Antkainį uždėsim ant kainos su PVM. Spaudžiame langelį F5. Čia yra kainos antkainį. Ne šiaip antkainį apskaičiuoti procentą. Kiek tai sudaro antkainis? 8 procentų. Ne 8, prašau, 12. O reikia apskaičiuoti jau kainą su antkainiu. Tarkim, paaiškinsiu pavyzdį. Jei pradinė kaina yra 100 litų prekės, ne? Antkainis 12 procentų, tarkim. Tai tuomet galutinė kaina, kaip jūs suprantat, bus 112. Kaip tai atliekam? Jei jūs tiesiog šitą padauginsit langelį iš, gal rašykit, čia procentų ženklą. Jei jūs, padauginsit langelį D15 tiesiog iš 12 procentų, jūs gausit ne kainą su antkainiu, o tiesiog kiek sudaro antkainius. Tam, kad jūs apskaičiuotume kainą su antkainiu, reikia pradinę kainą pridėti pradinę D15 daugintą iš antkainių E15. Tai vienas variantas. Kitas variantas, jeigu būtų jau 100 ir 12 procentų, kitas variantas galimas toks. Lygų. Pradinę kainą dauginat iš langelio E16 ir dauginat iš 100. Atsiprašau. Ne. Gal tegul būna šitas pirmas variantas. Taigi, kaina su antkainiu lygų kaina su PVM plus kaina su PVM dauginta iš antkainių. Tam, kad kopijuojant formulę žemyn, formulė būtų dauginama pastoviai iš C2, o ne iš C3, C4, C5, prieš skaičių 2 galim rašyti dolerių ženklą. Formulę nukopijuojam žemyn, skaičiavom. Toliau, nuolaida nupirkimo kainos. Nuolaida nupirkimo kainos. Nuolaida yra 8 procentai, reiškia lygų pirkimo kaina. Pirkimo kaina yra kaina su antkainiu. Taip? Taigi, spaudžiam langelį kainą su antkainiu, atimam pradinę kainą minus pradinę kainą dauginta iš nuolaidos. Tai vėlgi prieš skaičių 2 reikia rašyti dolerių ženklą arba klaviatūrai galite paspausti F4. Šiuo atveju vienaip ar kitaip F stulpelis ir skaičius 2 neturi keistis, yra uždėti abu doleriai. Taigi, nukopijuojam formulę dvigubų paspaudimų žemyn, nuolaida nuo kainos su antkainiu. Atsiprašau. Nuo pirkimo kainos. Nu gerai, paskaičiuojam kitaip. Reiškia, čia nuo pirkimo kainos lygų pirkimo kaina minus pirkimo kaina dauginta iš nuolaidos. Tai klaviatūra F4. Nukopijuojam formulę.
Tai yra nuolaida nuo pirkimo kainos be PVM. Dabar nuolaida nuo kainos su antkainiu. Taigi, lygu kaina su antkainiu minus kaina su antkainiu dauginta iš nuolaidų. F4 klaviatūra bus užfiksuotas šitas langelis. Per formulę šis langelis, kaip matot, nesikeičia F4, o visi kiti keičiasi vienu. Buvo G5, G5, tapo G6 minus G6 ir pastoviai daugina iš F2. Galim čia. Taip. Ir kaina pritaikius nuolaidą ir dar sumažinus 5%. Tai, tarkim, apskaičiuosim šitam langelį nuolaidą nuo pirkimo nuo kainos su antkainiu. Taip, lygu. Šitas langelis minus vėl I5 dauginta iš 5%. Kadangi langelio 5% niekur nėra, tai mes patys rašom 5%. Na, kadangi šitas čia ne langelis, tiesiog skaičius, tai mums dolerių ženklų niekur nereikia uždėti, visur nutempiam formulę žemyn. Dabar padarysim, kad būtų visur LT ženklas, taigi pažymim langelį D5J12. Galim paspausti su dešiniu klavišu arba galim pasinaudoti kitų variantų, paspausti va šičia ir pasirinkti LT, More Accounting Format. Paspaudžiam currency, tarkim, pasirinkam LT, klaviatūrą LT paspaudžiam, pasirinkam LT, ok. Bet mums reikia, kad būtų ne LT, o LT, tuomet dar kartą pasižiūrėkim, ar nėra su LT. Nėra, gal tada accounting pažiūrim, irgi LTL. Taigi, mums netinka ne vienas iš tų variantų, pasirinkam customize ir parašysim taip. Formatą. Dedam grotelės, taškas. Grotelis, tarpelis, LT. Atsiprašau. Na, šitaip 0,00, tarpelis, LT. Ok. Ir apiforminkim lentelę, padarysim rėmelį. Pažymim lentelę. Rėmelis galima nebūtina spausti su dešiniu, kaip prieš tai rodžiau, o galim čia pasirinkti, pavyzdžiui, aplinkui storas. Na ir čia, tarkim, šitą langelį irgi paskojate. Na ir savarankiškai apskaičiuojat vidurkį, sumą ir taip toliau. Vidurkį, sumą, maksimum ir minimum reikia. Atsiprašau, čia jau taip gavosi, gal dar pabandom dar pareguliuoti currency. Nora account formatą. Na, mane čia yra formatas ne toks. Yra pasirinktas, paliekam toks, koks siūlomas, tiek to. Na ir dar kartą parodom, kaip rėmelį uždėti. Pažymim langelius ir uždedam rėmelį. Galite stories imti, jeigu reikia spalvą, line style, stories ir taip toliau. Dėkui už dėmesį.